Gerą vakarą. Mes esam instrumentinė grupė Subtilų Z, esam Geltonos sofos klube. Tiesa, šiandien Geltonos sofos nenaudosime, bet sėdėsim ant kėdžių, kurios labai tinka šiam Geltonos sofos interjerui. O dainą mes atliksim, dainos nedainuosim, bet pagrosim instrumentinę kompoziciją, tai vat šito žmogaus, Dmitrijus Michailas jis yra. Ir tai bus kompozicija, kuri vadinasi copy-paste. Tai at, nežinau, ką daugiau galėčiau pasakyti, turbūt perduoti visiems linkėjimus visiems žiūrintiems, klausantiems ir gero jums vėjo.